šiandien tokia keista nuotaika, nes atrodo, kad visą dieną neaišku, kur laikas nueina. Ar tai vėjų rūpinamės, ar tai kažkur važiuot, pusę valandas į kažkai miesto, ten parduotuvę nueit, vėl valandą į kitą parduotuvę, dar koks pusvalandis ir vėl grįžti pusvalandis. Ir jau atrodo, aš nieko nenuveikiau šiandien, jau 6 valandą vakaro, jau saulė leidžiasi. Ką šiandien spėjau nuveikti tokio konstruktyvesnio, tai prasiūst video programą, tik tais, kad man to šitas video blogui. Tai šiek tiek gal pikta, šiek tiek gal liūdna, kad ir nelabai suprantu, kaip šitą laiką reikia derinti, ar per daug savo leidžiam laiko pusryčius valgyti, ar kažkaip. Ar tiesiog šitoks gyvenimas kaime, kad reikia pastoviai tokiais paprastais žemiškais dalykais rūpintis, kaip maisto gamyba, pirkimas. Tai galvoju, jeigu reiktų dar dirbti, tai tuomet kur tas, kur iš vis įtarpinta darbą, kas 6-8 valandas. Ir dar važiavimai darbą. Tai šiandien taip kažkaip keistai jaučiuos. Bet tikiuosi, kad viskas pagerės, gal kažkokia rutina atsiras. Ir kažkaip prasim tą laiką padaryti dalykus, kuriuos planavom padaryti. Bet dar tik antrą savaitę realiai prasidėjo. Čia trečiadienis antros savaitės. Tai gal viskas bus geriau. Tikiuosi.